Sveiki draugai, turiu Jums labai fainą ir viliojantį pasiūlymą. Šiame video papasakosiu, kaip kiekvienas iš Jūsų galite gauti dovanų. Taip, kiekvienas iš Jūsų galite gauti dovanų. Ką reikia padaryti? Padaryti reikia labai nedaug. Ir užtruksite irgi nedaug, apie 5 minutės. Tiesiog reikia paremti mus finansiškai, tačiau neišleidžiant nei vieno cento iš savo kišenės. Dabar aišku, visi susimąstė mane. Kaip tai čia paremti finansiškai, neišleisti nei vieno euro iš savo kišenės ir dar gauti dovanų? Kažkaip įdomi čia viso. Jeigu Jūs esate dirbantis asmuo, mokate mokesčius, tai reiškia, kad Jūs jau pretenduojate į dovaną. Reiškia, kad Jūs galite skirti paramos statusą turinčioms įmonėms paramą nuo praeitų metų sumokėtų mokesčių. Tai yra 1,2% parama už praeitais metais sumokėtus mokesčius. Daug kas galvoja ir klaidingai supranta, kad nes ir praeitais metais, kai prašėme žmonių paremti ir prisidėti prie mūsų veiklos, tai jie visada tokį klausimą dažniausiai išduoda, ar tikrai nenuskaičiuos nuo manęs pinigų, nuo mano kažkokios sąskaitos ir taip toliau. Tikrai niekas nieko nenuskaičiuoja. 1,2% parama tai yra nuo Jūsų sumokėtų mokesčių už praeitus metus sumos. Ši sumos dalis, ši pinigų suma, kaip sakoma, gal taip tada įsireiškiant, arba Jūs kažkam ją skiriate, arba ją pasiima valstybė. Jeigu Jūs nežinote, kaip skirti tą paramą, toliau šiame video po mano pokalbio bus viskas smulkiai parodyta, paaiškinta, kur ką spausti, kaip spausti, kad Jums būtų patogu. Tai tikrai nepadarysite klaidos ir tą paramą skirdami užtruksite tik tai 5 minutės. Nu tikrai, žinokite, labai greitai pasidaro. Nu gal su kompiuterio paėmimu ten atsidarimu nu iki 10, bet tai labai viskas paprasta. Dabar linksmoji dalis, tai yra dovanos. Kadangi mes esam YouTube kanalas, kadangi mes esam žuklės klubas, kadangi mes esam Facebook kanalas, Instagramo kanalas, mes turime labai nemažai iš tikrųjų, žinokit, draugų. Bendraminčių, draugų ir rėmėjų. Taigi, rėmėjai prisižadėjo kiekvienam iš Jūsų, kuris paremsite mus su 1,2% parama, įteikti dovaną. Ką Jums tai reikės padaryti tai, kada Jūs padarysite paramą, padarykite nuotrauką, ar ten kažkokį skrinšotą, na vieno žodžio reikia įrodymo, kad Jūs ją padarėte. Ir viskas. Tada susisiekite su mumis arba elektroniniu paštu, arba per Facebooką, per Messengerį. Ir ten parašysite savo vardą, pavardę, telefono numerį, bei miestą, iš kurio Jūs esate. Ir atsiųsite patvirtinimą, kad padarėte paramą. Viskas. Mes Jūs įtraukiam į sąrašus ir Jums atsiųsime dovaną. Tada, kada pasibaigs visos paramos. Paramą galima skirti kiekvienais metais iki 5 mėnesio einamo šių metų, 2023 metų, 5 mėnesio, tai yra gegužės mėnesio, 15 dienos. 15 dieną paramų skirti nebegalima, tai yra paskutinė diena. Mes tada ką padarysime? Paimsim tą visą bendrą sąrašą. Surašysim visus į visą bendrą sąrašą. Ir nusiųsime savo draugams, savo rėmėjams. Jie pagal tą sąrašą padarys visiems Jums asmeniškai dovanas. Nu, maždaug užtruks gal čia mėnesį kokio laiko. Tai jeigu 5-15 mes nusiunčiam, nu 16 nusiūsim. Tai 6 mėnesio, 16 dieną, manau, jau bus dovanėlės pagamintos. Tada jas visas paruoš siuntimui ir išsiūs. Tai 7 mėnesį visi, tie, kurie panorėsite dovanėlės, jas gausite. Į Google paiešką įsivedame EDS, tai yra elektroninė deklaracijos sistema. Ir atsidarysime puslapyje, spaudžiame prisijungti prie EDS. Toliau atsidarius šitam langui, pasirinkame savo banką ir per savo banką prisijungiame. Kairiajame kampe iš sąrašo išsirinkame pildyti formą. Toliau pasirinkame dažniausia pildomos formos.
Prašymas skirti paramą. Ir tada spaudžiame gaubliuką. Dabar spaudžiame pridėti naują įrašą. Ir šitoje skiltyje įrašome identifikacinį numerį. 305 709 229. Ir va, išmeta klubo pavadinimą. Tik reikia patvirtinti. Ir toliau spaudžiame tęsti. Mokesčio dalies paskirtis nieko nerašome. Mokesčio dalies dydis įrašome 1,2%. Mokesčio dalį skiriu. Ir spaudžiame išsaugoti. Toliau spaudžiame taip teisingai. Formuoti prašymą. Toliau spaudžiame pateikti. Pateikti. Ir štai mūsų paramos prašymas jau pateiktas. Taigi, draugai, ačiū Jums visiems uždėmesi, ačiū, kad žiūrėjote šitą video. Dar didesnis ačiū visiems tiems, kurie skirsite paramą. Ir tikrai noriu pasakyti nuo širdies, labai labai bus malonu įteikti Jums dovaną atgal. Taigi, viso šiame video ir susitiksime jau ateity, turbūt YouTube video kažkur pamatysite mūsų, ar postą skaitysite mūsų, ar Instagram'e pamatysite, kaip mes žvejojame, ar užsiėmame kita smagia su žukle susijusia veikla. Taigi iki pasimatymo!